Ką nori įrodyti socialinė darbuotoja Angelė? Tai ne vaikas, ne jo. Aš galvoju, aš tada įrodysiu, kad vaikas jo, suprantat? Kodėl įniršo Mantas Tonkus? Nu tu, paspjaudysi man. Nu tu, suka. A tu statei, bl***. Sužinosime, kokiamis aplinkybėmis susipažino laidos herojai. Žadėm būtelį ant šienų, nes visą laikį tave atsisukdavo, kol neatsipitai, kol neišpitau. Atskleisime tikrąją socialinės darbuotojos reputaciją. Reputacija, jinai neturi reputacijos, jinai turi tik putaciją. O priprūdus su Jankėvičiu Mika. Kieno iš tiesų yra Angelės vaikas? O tas vaikas mano, a tas, ar pažiūrėk, kad tą pasiėmė, b***. Mano DNR, jis net neturi mano nei DNR, nei LSD, nei BMW, b***, neturi mano. Šokiruojantis DNR testo rezultatai. Angelės Muralytės vaiko tėvas yra... Jau netrukus TV pagalbos laidoje. Į kalėjimą, va, būsi kalėjime.